Na, va, nerėjau. Tiesiog įdėjau įrašą, kaip ir sakiau. Dabar aš Ąžuolų 9 filmuoju. Va, vidury gatvės paskutinis stulpas. Maždaug 15 metrų. Ir va, baigėsi ties pirmą mašiną. O pirmą mašiną, sakyk, žiūrėk, net apšvietimas ten, kur net neapšviečia pačios gatvės. O tenai plėmas juodas. O, juodas plėmas. Vidury gatvės net apšviečia. O čia toliau buvo viskas, nu. Kaip ir sakiau, nuo paskutinės stulpo 15 žingsnių ir paskui va iki galo čia visur ten. Į ten kaimynas va yra šalia. Jau 7 namas neapšviestas, kaip ir sakiau. 10 ir 8 ir 9. Visas šitas kampas, 4 namai neapšviesti.